Lai priekaištauja kitam, štai prašyk tokį ilgą laišką, draugužisam, draugužisam, draugužisam. O aš tik iš užuožuožuomenų supratau, kad prasidėjo žiema. Norėčiau, kad mes būtume japonai, kokie plaukia. Tada sakyčiau, štai prašyk, kad prasidėjo žiema. O aš tik iš to potekstę supratau, kad vos vos pasilgai manęs, kad vos vos pasilgai manęs. Aš tik iš to. Vamos.